Sunki pergalė, bet lengviau nesitikėjom. Praėjo pakankamai nedaug laiko ir gana sunku atsigauti ne tiek fiziškai, kiek emociškai per keletą dienų. Bet aišku, kitaip ir nebus. Visas sezono galas dabar bus tik svarbios rungtynės ir tam turim būti pasiruošę. O šiandien antroji pusė suradom kažkiek energijos, suradom šviežesnių žmonių, kurie patraukė komandą ir grįžom į rungtynės savo gynybos dėka ir iškovojom pergalę. Tai treneri, šiandien neblogos Dovido Giedraičio rungtynės. Buvo ir prastesnių epizodų, tačiau kaip vertinate šio gynėjo šansus Eurolygos atkrintamosiose iškritus Aizie Taylorui? Na, buvo tokių minčių jį leisti daugiau žaisti prieš rungtynės ir manau, kad jis labai gerai įėjo ir buvo, na, galima ir pagirti, turbūt Dovidas to nusipelno, šiandien turbūt buvo geriausias žaidėjas. Kažkiek buvo šviežesnis už kitus ir jeigu turėsim problemų su Aizėje, jeigu jis negrįš anksti, tai maloniai nudžiugino šiandien Dovido įsitraukimas ir tiek gynybinė prasme, tiek neblogai yra ir polime. Taip kad už jį labai džiugu. Pirmoji pusė atrodo didžiausia problema, ką rytas kėlė jums, tai buvo tritaškiai, po dviejų iš jų net du taimautus paėmėt, kur komanda klydo tose situacijose dengdami tritaškius? Buvo tritaškiai, buvo taip vadinamos aizo vienas prieš vieną situacijos, kur buvom gana pasyvus ir paprasčiausiai trūko gal energijos, gal geresnės koncentracijos, veržikai veržėsi, metikai metė ir antrojo pusė kažkiek išsigryninom, kažkiek daugiau naudojom ir keitimo ginamaisiais, nors pirmose dviejose rungtynėse tas gana prastai veikia prieš rytą. Bet šiandien antroji pusėje suradom žmonių, įsijungė, sakyčiau, labai gerai Suliukas ir manyčiau, kad pagerinom ir fiziškumą, ir komunikaciją visų pirma. Kiek tas pirmos pusės vangumas yra susijęs su Miunchenu, kuris buvo nuvarginantis ir, aišku, labai emocingas? Na, kažkiek prieš tai jau sakiau, na, kitaip ir nebus dabar, sunku komandai grįžti ir į fizinį, ir į emocinį lygį. Išlaikytą emocinį lygį aukštą kelių dienų bėgėje ir dėja kitaip ir nebus. Turim nepilnus 2 mėnesius, pajungsim žaidėjus iš savo rezervinės komandos ir turim tą sezono galą atrasti šviežumą, atrasti emocijų, nes kai baigės tas emocinis ir fizinis, vadinkim tai benzinas, tai ant kurio mes laikomės visą sezoną, tai yra sunku. Ta pabaiga vėl buvo 78-70 ir vėl užsikirto tarsi kaip Miunchene, negalėtų uždaryti rungtynį. Kas tokios situacijose vyksta, kodėl nepavyksta užsibaigtas per liksas 4 minutės? Na, vėl kamulio spaudimas, netikėtumo faktorius, padvigubinimas. Na, atrodo, praeitą kartą vienas žaidėjas padarė, dabar kitas. Krepšinis tom ir įdomus, bet mums norėtųsi, kad tų įdomybių būtų mažiau. Kadangi važiavai rizikuoja 2 gubina, turėtumėm teoriškai nubausti juos ir pelnyti lengvus taškus. Tai tikiuos, kad daugiau tų rungtynių nebus. Šiek tiek užsiminėt, kad yra nežinomybės dėl Aizie Taylorio. Gal kažkas aiškiau, kokia yra situacija, kaip jūs dabar reaguojate į jo tai, kas nutiko? Daktaras gal rimčiau pasakytų, bet jo trauma nėra rimta. Mūsų tik neramina, kad pasikartoja. Na, vėl suteiksim kažkiek poliusio ir tikimės, kad bent jau Eurolygos play-off jis bus pasiruošęs, o gal ir anksčiau. Iki play-offų nežaisit, nei su vienas žaidėjo? Na, čia tiek ir liko, gerą savaitę. Tai greičiausia, kad nežais, bet reaguosim dieną iš dienos. Kaip treneris šiandien vyko Markuso Fosterio gynybo plano dalybos ir kaip vertinat jo gynybą prieš jį? Kažkiek mažiau stengdavomės jį palikti vieną prieš vieną, jungiant komandos draugus tiek vadinamas 2 prieš 2 situacijos, tiek 1 prieš 1. Stengiamės įjungti daugiau komandos draugų ir priversti žaisti komandiškiau ir, na, turbūt pirmą kartą sužaidė blogesnės rungtynės.
O kaip vertinate Davido Giedraičio žaidimo organizavimą būtent, nes žaidė labai daug laiko pirmoji pozicijai? Na, kai jis taip žaidė gynyboje, žinot, galėjom kažkiek užmerkti ir akis į puolimą, bet jisai gana neblogai. Jis nėra tikras žaidėjas, bet trumpom atkarpom jis tą darė gerai šiandien. O jisai atidirbęs gynyboje dar ir gerai organizavo, gerai žaidė vienas prieš vieną. Nu, yra kur tubulėt, bet na, iš 10 turbūt rašyčiau kokį 10 su minusu gal tik tai. Bet tikrai Dovis nusipelno pagirimo, jisai sunkiai dirba visą sezoną, kažkiek ir traumos, bet jisai šiandien buvo mūsų vienas iš variklių. Sakot, kad trūko šiandien šviežių žaidėjų, vienas tokių galėjo būti Karolis Lukašiūnas, bet ko gero nesportinė pražanga ir užkirto kelią jam daugiau žengti aikštelę. Na, kažkiek varžovas greitas, kažkiek Karolis ir irgi neįsivertina, na, yra tokios paprastos trepčinio taisyklės, yra, jeigu yra agresyvus veržikas, kalbėkim lietuviškai, tai o aš esu lėtesnis žytai, liktai turėčiau šiek tiek išlaikyti distancijos, kad suspėčiau sureaguoti jo prasiveržimą, na, galbūt norėjau gerai agresyviai gintis, bet gavosi, kad dvi atakas iš eilės prasileido, bet na, Karolį aš irgi suprantu, mes įmetom, tai žaidžia, tai nežaidžia, tai jisai mums reikalingas, bet kartais jam sunku išliktom geram ritme dėl tokio žaidimo laiko. Vis spaudoje akcentuojama yra, kad Žalgiris buvo nelaimėjęs prieš ryto apie 15 mėnesių, kiek malonu traukti pagaliau tą atkarpą. Na, visų pirma, dėl LKL situacijos, na, kažkiek būsim ramesni ir turim šiokį tokį rezervą, galbūt reikės ir kokį lyderį nuimti ateinančios rungtynėse, na, visų pirma, visų antra nėra skūstis tvarkarašio ir kuom, kaip jau minėjau prieš tai, kitaip nebus. Mes turim surasti rezervų, turim padalinti savo jėgas, turim surasti emocijų, žaisti, lengviau nebus. Kas dar akcentuojama treneris spaudoje, tai naujasis Kauno herojus Kazys Maksvytis ir straipsniuose aprašytas buvo ir visose tinklalaidėse. Ar jaučiasi tas fanų palaikymas, žurnalistų ir taip toliau? Na, kaip sakant, aš stengiuos būti teisingas prieš save, prieš kitus ir manau, kad taip pat dirbau ir anksčiau. Kažkiek susidėliojo, kažkiek turėjau daugiau laiko tam pasiruošti, bet niekada nedirbau tokio organizacijoje, kur viskas taip suorganizuota, kur taip greitai susitraumavus pakeičia žaidėjus, geros kokybės kitais žaidėjais, kur tokios sąlygos, tai manau, kad tas prisidėjo ir pavyko surinkti gerą žaidėjų, trenerių kolektyvą, žaidėjai mūsų klauso ir kaunosi, tai manau, čia yra pagrindinis mūsų nuopelnas, kad jeigu nebūna tos kokybės, kai jie kaunasi. Nežaidėm šiandien, visų pirma, aišku, sveikimai Žalgiriui su pergale, su patekimu į Eurolygos play-offus. Kas liečia šitas rungtynės, žaisdami blogai, kaukovėmės, prametėm daug savo metimų. Gynyboje šiek tiek atrodėm geriau negu įprastai ir netgi prie tokių blogų rungtynių, nes varžovai nusėmė 17 kamuolių, labai daug tu turėjo antrų šansų, mes turėjom šansą rungtynių gale. Rungtynės pasibaigė su realiai vienos atakos skirtumu, tai gaila. Gaila todėl, kad mūsų ambicijos yra didesnės ir mes norim laimėti kiekvienas rungtynės. Ir pabaiga atrodė jūsų akimis tokių porą abejotinų epizodų prieš gydymą siūlį ir jo, labai abejotini, bet čia tik mano nuomonė, reikia žiūrėti video peržiūrą ir bet visą laiką norėtųsi, kad būtų galima išsiaiškinti žaidėjai prie žaidėjus. Bet reikia žiūrėti video, negaliu kol kas komentuoti. 47 pelnyti taškai ilgosios pertraukos, 28 tik po to, kas pasikeitė, čia Žalgirio pakeltas intensyvumas gynyboje? Taip, Žalgiris, aišku, žinojom, kad Žalgiris yra viena kovingiausių komandų, turbūt ne tik LKL ir visoje Eurolygoje. Ir jie per tos veiksmus, jie grįžta į rungtynės, jie perlaužė begalę rungtynių, todėl turėjom kai kur būt protingesni, kai kur mūsų gynėjai galbūt nebuvo agresyvus, o kai mes buvom agresyvus, atakavom jų tris žmonės, nenusimetėm kamolių ir kartais atrodėm prastokai polime, bet vis tiek suradom daug gerų metimų, bet sakau, šiandien mes juos prametėm.
kolumbiečio naujoko dar nėra Vilniuje, kada jis turėtų atvykti. Ir kaip apskritai atrodė da praėjusį jūsų savaitę, kai neteko Techodo ir per 3 dienas įsigėti naujoką? Labai skaudinė tektis Martino. Šiandien žaidėm su Eurolygos kūnais. Pasijautė tas labai, ypač kovoje dėl kamuolio. Praeitą savaitę prasidėjo labai blogai su ta žinia Martino. Bet turiu duoti labai daug kreditų Donatui Zavackui ir Matui Urbanui, mūsų skautui, kurie labai greit sureagavo ir surado mums kitą žmogų. Jis atvyksta šią naktį, leidžiasi Vilniuje. Tai žiūrėsim, kiek jisai mums duos naudos. Aišku, kūno mums tikrai reikia ir žiūrėsim, kokio jisai formoje dabar yra ir kuo greičiau jį įvesti. Gal ne tiek tikslas reguliariam sezone jo pagalba, kiek tikslas jo nauda play-offuose. Jam esat numatę kaip pagrindinio vidurio puolėjo vaidmenį pakeisti Echodą? Nes švaistomės tais pavadinimais pagrindinis, atsarginis. Žiūrėsim, kaip kas kokioj formoj, varžovai kokie, ką turim, kur atakuoti, kur turim pranašumų, kur neturim. Evaldas ir toliau turės tą pačią rolę, nieks nesikeičia. Nežinau, ar naujokas pakeis Echodą. Kokybės prasme, todėl kol kas sunku vertinti. Pastarąjį kartą Kauno Žalgiris prieš Vilniaus rytą buvo laimėjęs pernai sausį. Kiek patiems malonu buvo ši serija, na aišku, jinai šiandieną nutrūko, bet žvelgiant į visus tuos daugiau nei metus? Nežinau, čia gal daugiau fanų reikalai, mes einam rungtynės iš rungtynių ir per daug, žino, čia netgi lyginant paskutinės rungtynės iš tom rungtynėm, 3 žaidėjai pas mus pasikeitė, vietoj Benedeko šiandien buvo Kendeilas, vietoj Echodo Kairys, vietoj Lekūno Gorhamas, tai labai, labai tas, žinot, net tam pačiam sezone viskas keičiasi, labai sunku sezonas, turiu pripažinti, atrodo, kad jisai trunka 3 metus. Markusas Fosteris per pirmąsias 2 rungtynės prie Žalgirį pelnė 62 taškus, šiandien 8, 2 metimai iš 11, 1 naudingumo balas. Ar čia geras Žalgirio gynybos darbas, ar matot kitų priežasčių? Aišku, reik pripažinti ir Žalgirio gynybą, kuri irgi viena yra iš geresnių Europoje. Tikrai didelį dėmesį skyrė ir šiandien Markusas pats nesusikūrė tokių situacijų, kur jis ir prieš gerą gynybą susikūrė paprastai, tai pasikartosiu, reikia žiūrėti video ir aiškintis priežastis. Čia iškart karštai po rungtynių labai sunku yra vertinti. Margiris Normantas po antrųjų rungtynių buvo vadinama Žalgirio arenos savininku. Karjeros mačą sužaidęs, šiandien pradėjo nestarto 5, kaip tokį sprendimą priėmėt? Mes dažniausiai žiūrime čepus, kas su kuo pradės, kas ką gins, kas eis nuo suolo. Čia, žinot, pas mus nėra, dar kartą pasikartosiu, pagrindinis, atsarginis. Šiandien taip nusprendėm ir nežinau, galbūt mūsų klaida buvo, bet paskutiniu momentu atsiminkit, kad ir Radzo žaidžia gerai. Ir Radzo yra toksai, kuriam lengviau yra pradėt, Margo yra toksai, kuriam nesvarbu pradėt nuo suolo ar nuo pradžių. Jei gerai matau statistikoje, 1 tritaškis pataikytas antroje rungtynių pusėje, ar ne, po pirmojo 8, po visų rungtynių 9. Vėlgi, čia yra kažkoks nuovargio faktorius, ar čia yra Žalgirio gynybos faktorius? Antroji rungtynių pusėje daugiau jie keitėsi, tai natūralu labiau kontroliavo tą tritaškį, bet turėjom mes paruošę kitokių, vadinkim, triukų, kaip tą atakuot, bet tiesiog neišpildėm. Mes žaidėm per paskutinius 16-15 dienų 1 rungtynės su Neptūnu. Tai, žinot, treniruotis yra viena, rungtynių ritmas yra kita. Bet tikrai manau, kad šios rungtynėse paaugome, pasiemam kiekvieną pamoką iš Žalgirio ir judam toliau. Kalbant apie rungtynį pabaigą, ten buvo viena situacija, kai Markusas Fosteris ten atsivarė kamuolį likus minutį ir buvo jūsų -5 ir berods 3 atakos sekundė jau leido 3 taškį, ar nesinorėtų, kad tokiais momentais galbūt kažkas būtų organizuočiau, kad būtų galima iki tikro sužaisti? Tai buvo labai organizuota ataka ir tai buvo visiškai Markuso metimas. Jisai matė krepšį, taip kontestino, bet tokiam metikui kaip Markusas, tai tas pats kas nieko. Ir reikėjo švelninti rezultatą ir aišku vėl labai labai giliai analizuojant, reikia gal žiūrėti kažką gal ir geriau, bet man tuo metu atrodė, kad geras metimas buvo. O po tai mato, kai sužadėt Margerio, ten ta mintis ir buvo? Taip.
Gyčio Masiulio pražanga jūsų akimis buvo ar ne? Nekomentuoju. Dar tada liekant prie to Markuso epizodo, kai jisai traumą tenais šiek tiek nikstelėjo, man atrodo, koja, ar ne? Norisi išgirsti jūsų nuomonę, ar čia turėtų būti brėžiama linija, kai fanai paploja tokiems epizodams, kai varžovų žaidės susižydžia? Čia, žinot, fanų emocijos ar kažkas, neturiu nuomonės apie tai ir man atrodo, kiekviena emocija ar puošia tą krepšinį, vis tiek varžovai esam ir jeigu jie taip reiškia emociją, tai valio, mes mūsų fanai gal kitaip reiškia, irgi galbūt taip pat. Žinot, čia yra fanų reikalai ir mes tai tikrai negalim kontroliuoti. Tikrai norėjo laimėti, susirinko daug žmonių, fantastinis palaikymas ir pelnyta pergalė. Pasveikinu Žalgirį su patekimu į atkrintamąsias, o ką prognozuojate serijai su Barcelona? Sunkus prognozuotojas esu, bet tik noriu pasakyti, kad labai, labai džiaugiuosi turbūt visom trim komandom, kaip pasirodė Europoje. Visų pirma, aišku, Žalgiris tikrai daug skeptikų nutildė. Tas pats Lietkabelis per vieną metimą liko nuo top 8. Mes likom irgi per plius minus nuo top 8. Jeigu lyginant, tarkim, kad ir su Italijos lyga, ne vienos komandos nėra Eurolygoje top 8, ten top 10 nėra, ne vienos komandos nėra top 16 BCL, ne vienos komandos nėra top 8 tam pačiam Eurocup'e. Tai lo rodo LKL lygį šiemet, kad tikrai esam labai kompetityvus, turim labai įdomų čempionatą, ne dvi, ne trys ir ne keturios komandos gali kautis iki pat galo. Tai svarbiausia iš mūsų pusės būti sveikiem, palinkėsiu ir visiems varžovam būti sveikiem, visos registracijos datos baigėsi ir ruoštis tiem lemiamiams mūšiams sveikiems. Ar su šito pralaimėjimu kova dėl pirmosios vietos reguliarėjame sezone yra jau baigta, ar dar tikit šansais išsikabinti? Kausimės toliau, bet nemanau, kad Žalgiris švaistys taškus.